Tai ką, tai sveiki. Šiandien po ilgo laiko vėl turim kažkokį tai pokalbį. Mūsų nuolatiniam klausytojom ir žiūrovam noriu pasakyti, kad pirmiausiai atsiprašau, nes mūsų tas įprastas formatas, kuriame 4 žmonės gyvai atsiprašantis dėlina apie politiką ir sustinka vienoje erdvėje, jisai darosi labai sunkiai įgyvendinamas, nes tie žmonės, kurie anksčiau laisvai tai galėdavo daryti, dabar pradėjo dirbti rimtus darbus visokius ir tiesiog labai sunku juos surinkti į vieną vietą vienu metu. Galbūt pavyks vasarą porą kartų bent susibėgti, bet jau dabar nebegaliu nieko labai pažadėti. Stengiamės, bet nesigauna. Tai va. Bet to turinio yra sočiai, tai nepabėkit ir šiandien turim to turinio tokio, kad susirinkom pakalbėti vėl apie Palestiną, Gazą ir galbūt dar labiau apie ne tai, kas ten yra, o tai, kas yra čia, Europoje, Lietuvoje. Susijusio su tuo ir šiandien turim svečiuose Vilniaus universiteto profesorę Dovilę Jakniūnaitę iš TSPMI. Sveiki. Lietuvos socialinių mokslų centro Teisės instituto mokslininką daktarą Skirmantą Bikelį. Sveiki. Ir turim jau turbūt kai kam pažįstamą žmogaus teisių praktikę ir tarptautinės teisės išmanytoją ir toj magistrė, ar ne? Goda Jurevičiūtė. Sveiki, inšallah, dėl to magistro, taip. Galbūt kaip nors, ne? Tai va, ir šį kartą šiandien, kadangi aš tiesiog buvau užsiėmęs labai kitais dalykais, tai labai džiaugiuosi, kad Goda apsiėmė truputėlį pamoderuoti ir pastruktūruoti mūsų pokalbį. Nežinau, mes šiaip nepasižymėm ten tą struktūrą labai... bet galbūt skirtingai negu praeitą kartą nebus čia 3 valandų įrašas. Tai va, tai Goda, prašau ir ačiū. Tai aš tik tai pradžiai noriu tokį paveikslą nupaišyti ne dėl Gazos, naikinimo masto, bet pradėti nuo to, kad mes, kai kalbėjome su Tadu ir Justina praeitą kartą, mes buvom susitikę, kai buvo paskelbtos, ką tik paskelbtos paliaubos. Tai paliaubos galiojo nuo 25 metų sausio 19 dienos iki kovo 18 dienos. Ir per tuos 2 mėnesius paliaubų, kurie galiojo, tai Izraelis 200 pažeidė tas paliaubas ir pats esminis paliaubų pažeidimas prasidėjo kovo 2 dieną, kai Izraelis įvedė visišką Gazos blokadą. Tai buvo jokio maisto, medikamentų, degalų, palapinių, nieko. Ir visiška blokada truko apie 11 savaičių, iki gegužės 19 dienos, tai mes dabar turime savaitę, kai jinai šiek tiek po truputį yra atlaisvinta. Ir per pastarą savaitę, kiek aš žiūrėjau, gal kažkas pataisys mane, aš mačiau, kad įvažiavo gal 500 humanitarinės pagalbos sunkvežimio. Ir yra labai svarbu turėti omenyje, kad iki Gazos naikinimo, tai yra iki 23 metų spalio mėnesį, į Gazą įvažiuodavo apie 500 sunkvežimio, o po to jau, kai prasidėjo naikinimas ir taip toliau, tai panašiai įvažiuodavo 116 sunkvežimių per dieną. Tai yra labai svarbu turėti omenyje, kad iki paliaubų jau žmonės, mirė kai kurie ir badavo ir mirė pusbadžių. Tai, per tas 11 savaičių reikia turėti omenyje, kad neįvažiavo per 40 000 sunkvežimių, kurių reikėtų Gazai išgyventi minimaliai. Tai noriu tiesiog tą pabrėžti, dėl to, kad tame kontekste, kad dabar įvažiavo 500, tai reikia turėti omenyje, kad neįvažiavo 40 000. Tai žmonės dabar badauja, yra desperatiški, buvo plėšikavimo atveju dėl tų įvežtų ir per blokadą dėl prastos mitybos mirė per 330 žmonių ir apie 300 moterų patyrė persileidimus. Tai kovo 18 dieną, tiesiog aš labai greitai čia pabraižysiu tą vaizdą, bet kovo 18 dieną buvo nutrauktos paliaubos, kai Izraelis vienašališkai be jokio perspėjimo pradėjo naktį bombarduoti žmonės Gazoje ir per vieną naktį buvo nužudyti arti 500 žmonių ir 180 iš jų buvo nužudyta vaikų. Ir aš noriu tą pabrėžti dėl to, kad tiesiog palyginimui,
tarsi negalima lyginti, bet vis dėlto norėtųsi dėl Lietuvos palaikymo, tai Ukrainai, tai per Rusijos agresijos karą Ukrainoje nužudyta apie 600 vaikų per visą laikotarpį, per tuos 3 metus, per čia vieną naktį nužudoma 180. Tai dabar skaičiuojama, kad nuo Gazos genocido pradžios nužudyta arti 54 000 žmonių iš viso, iš jų 18 000 vaikų. Dabar tarp nužudytųjų tai ne tik tai civiliai, kurie yra saugomi humanitarinės teisės, bet yra rekordiniai skaičiai ypatingai humanitarinės teisės saugomų žmonių, tai yra per 1400, daugiau negu 1400 sveikatos apsaugos darbuotojų ir kad tai nėra vien tik statistikos, tai tiesiog primena, kad neseniai buvo tas atvejis, kad nuskambės visame pasaulyje apie 15 medikų nužudytų ir užkastų ir taip pat vieną dar atvejį noriu paminėti, tai yra tiesiog gydytojas Adnan Al-Burš, kuris pagrobtas buvo iš ligoninės, kankintamas viename iš Izraelio kankinimo gulagų ir greičiausiai Zidat Eiman ir buvo atvežtas į Oferio kalėjimą numirė tą pačią dieną ir jo kūnas vis dar nėra grąžintas artimiesiems. Nužudyta virš 200 žurnalistų ir kaip neseniai pasirodęs Brown universiteto tyrimas parodė, kad tai yra pati pavojingiausia vieta per visą istoriją būti žurnalistu visame pasaulyje. Per 122 000 sužeistų asmenų, tačiau nėra vietos ligoninėje ir galimybė atsigauti. Dėl bado imuninės sistemos yra labai nusilpusios ir todėl žmonės tinkamai negyja. Gazoje yra daugiausiai vaikų su amputuotomis galūnėmis per capita visame pasaulyje. Tačiau Gazoje dėl bombardavimo yra labai svarbu turėti omenyje, kad nėra lygių vietų. Ta prasme, todėl žmogui su negale gyventi Gazoje yra, tai yra visiškas pragaras, ką reiškia judėti. Ir dar vienas akcentas, kurį noriu pasakyti, kad Lancet tyrimas atskleidė, kad nuo 23 metų spalio iki 24 vien rugsėjo mėnesio palestiniečių gyvenimo trukmė sumažėjo nuo 75,5 metų iki 40,6 metų. Tai yra per pirmus nepilnus metus buvo 30 metų sumažėjo vidutinė gyvenimo trukmė. Ir taip pat 35 iš 36 ligoninių buvo atakuotas ne kartą pagal Pasaulio sveikatos organizaciją 697 kartus nuo 23 metų spalio mėnesį. Dabar veikia 19 ligoninių, 94% visų ligoninių yra sugriautas arba gadintas. Šiaurės Gazoje sveikatos sistema yra visiškai sunaikinta. Ir tiesiog toksai akcentas, kad 24 metų kovo mėnesį Izraelis susprogdino vienintelę ligoninę, kuri specializavosi vėžio lygomis, tai jie tiesiog nušlavė nuo žemės paviršiaus. Ir ligoninėms baigėsi elementariausi dalykai, tai yra pirštinės, marlės, odos valymo tirpalai ir panašiai. Ir Izraelis, nepaisant to, kad leido kažkiek sunkvežimių, yra svarbu pastebėti, kad neleidžia įvežti degalų. O tai reiškia, kad greitų metu greičiausiai baigsis degalai greitos pagalbos mašinoms, yra sunaikintos gėlinimo sistemos ir taip toliau, vandens krizė vyksta ir taip toliau. Tai čia tiesiog toksai paveikslas, su kokiu mes dabar susidurim situaciją ir tiesiog akcentuojant pačius esminius dalykus ir panašiai. Tai jeigu man čia tenka pamoderuoti, tai man turbūt pagrindinis klausimas, kuris kyla tiesiog tada jau žiūrinti gal į Skirmantą, kadangi kiek žiūrėjau, kiek tavo komentarai, tai tu labai akcentuoji karo nusikaltimus būtent ir man labai įdomu tame kontekste, kodėl yra taip svarbu akcentuoti karo nusikaltimus, o pažiūrėjau nusikaltimus žmoniškumui ar genocidą ir galbūt iš tavęs įdomu išgirsti tą komentarą. Na, apskritai aš matau, vyksta ta tokia diskusija, pavadinkim, tarp burbulų, ar kaip mes ją pavadintume, ne, ir nežinau, ar čia teisininkui, ar bet kam, kai kažką pasako teismas, na, tai turėtų būti toksai jau atskaitos taškas, nes galima ginčytis čia šaltiniai, vienų vienokie, kitų kitokie, vieni vienokius kanalus žiūri, kiti kitokius, kažkas pakliūna į propagandinius kanalus ir panašiai. Bet čia teismas, ne, ir
gal kas ne visada tai pagalvoja, ką tai reiškia teismas pasakė, ne? Kiek ten visko pražiūrėta, išanalizuota. Tai va, tai teismas yra atskaitos taškas, ir tada jau čia toks kaip minimumas. Ir dar kas įdomu, kad gali kalbėti su ko nori, kokio radikaliausių dalyvių diskusijos, kad ir Pavilonėse, ne? Jam paminėk, tarptautinė teisė, jis nedrįsta sakyti, čia nesiskaito, ne? Arba taip, teismas ten taip, ir tada jis jau nuklysta kažkur. Bet jeigu mes prisirišam prie, bet teismas, pažiūrėkim, ką teismas pasakė, ir čia jau labiau teismas pasako tokį minimalų dalyką, bet užtikrintą, ne? Tai mažiausiai tai, kas vyksta, ir šiuo atveju, ko mes galim remtis, arešto orderiais, neliktai paskutiniai tokie iš dokumentų, kur konstatuoja, kas ten buvo. Jo labiau jie liečia situaciją iki 24 gegužės, tai čia mes matom, kas toliau vyksta, ne? Tai čia tik tai dar sustiprina, čia net neapima šitų 11 savaičių, kur visiškos izoliacijos, ne? Nes ten jau vien tai įvertino teismas, kad buvo nepakankamai tiekiama pagalbos, net nebūtinai ten buvo visiškai izoliacija, jau konstatavo dalykus, ne, kad taip, bada naudojamas kaip karo priemonės ir teismas, ką ten nėra nuosprendis, bet tai yra pagrindimas arešto orderio, kuriame naudojamas formuluotės, kad yra tvirtas pagrindas manyti, ne? Nes pradžiai buvo prokurorai, pateikė kaltinimus, tai jau buvo teisinis faktas šioks toks, bet prokuroro kaltinimai tai dar ne teismo. Tai yra tarpinės išvadas. Dabar dėl to karo ar nusikaltimai žmogiškumui ar genocidas, ne? Tai, taip, čia yra tokie 3 pakopos, vadinkime, ne? Karo yra pats minimumas. Tarp kitko, ir Netanyahu, ir Galanui, ir karo nusikaltimai minimas, ir žmoniškumai, ne? Nes genocidas nėra vienintelis žmoniškumo, čia jau tokia vyšnia ant torto tas genocidas, ne? Čia jau maksimumas. Tai ir žmoniškumai, nusikaltimai, kažkuria prasme, galim taip sakyti, sistemiškumo, masiškumo lygmuo kitas lyginant su karo nusikaltimais. Ir dar atsiranda čia tokie dalykai kaip, jau tautinių pagrindų, nes vienas, kaip jie suformulavo, persecution, persekėjimas, bet jis jau apima tam tikrų socialinės grupės ar tautinės grupės pagrindų. Tai kur čia riba jau nuo genocido, jau tas intent, tas siekis, o persekėjimas toks, kur gal tas siekia dar nesiryžta teismas konstatuoti, bet tai, kad jau kažką bedarydamas Izraelis tuo pačiu ir daro nusikaltimą žmogiškumui, tą jau konstatavo. Tai čia tarp kitko tai galima minėti ir karo, ir žmoniškumui. Genocidas, teisiškai ten nepasiryžo konstatuoti teismas, ne? Ir čia toks dar diskusinis. Ir aš pats taip, kai žiūriu, jeigu tarp tų, nežinau, ar burbulų, ar tarp kažko vyksta diskusija, ir genocidas tai jau iš čia yra ar nėra. Ir jeigu viena pusė sako, ten, ten argumentuoja, kad ne, bet jeigu tik truputį nuleidžiam visą diskusiją per vieną mažą laipsnelį iki nusikaltimų žmogiškumui, čia jau nebėra diskusijos, čia jau teismas, jau teismu galim pasiremti. Ir jeigu mes ginčiamės dėl to, ar yra genocidas ar ne, tai čia jau apie, pačius jau ten aukščiausias pasiekmes, ne? Bet visiems šiaip dėl reakcijos, dėl aiškumo, kas čia teisus, kas ne, kad čia reikia reaguoti ir nereaguoti, jau konstatuoti karo nusikaltimus, konstatuoti nusikaltimus žmogiškumui, turėtų jau čia užtekti. Ir netgi kaip kalbama, jeigu genocidas, tai yra tokia pareiga reaguoti, ne? Kuri konvencija dėl genocido prevencijos ir jo baudimo, ten vienas žodis tiesiog, visi turi šitą užkirsti kelią jam, ne? Bet kas mato nusikaltimų žmogiškumui, čiagi savaime aišku net ir be konvencijų, kad
turi reaguoti kaip į nusikaltimą žmogiškumui, o kažkaip anas burbulas, jie iš vis nulį mato, jie nemato nieko, ne? Yra tokia diskusija, kad yra Izraelis daro dalykus, teisingus dalykus, teisėtus dalykus. Ir čia kažkaip jau stebisi, kodėl kažkam nepatinka, kai Izraelis daro teisėtus dalykus, ne? Tai įvardinant kitą kartą net ir ne patį maksimumą, o beveik maksimumą, bet dėl ko praktiškai nėra diskusijos, tai ir ta pusė, kuri kažkaip nori ginčytis, man atrodo, ją pastatomi tokią poziciją, kad palaukit, tai, paieškokim bendrų taškų, tai nusikaltimai žmogiškumui, čia, man atrodo, turėtume sutarti dėl šito, o tada galim tęsti diskusiją toliau. Aš tai tiesiog, kodėl mane užtenka, pavyzdžiui, karo nusikaltimų, ne? Dėl to, kad karo nusikaltimai yra paskiri ir aš bandžiau, tiesą sakant, šiandien pasirašyti karo nusikaltimus, kuriuos aš atsimenu iš šito viso konteksto. Ir aš supratau, kad man jie visuma to naikinimo, man nenai susiliejusi į vieną siaubą, ne? Aš, pavyzdžiui, šiąnakt mes turime bombarduotą mokyklą ir, ta prasme, vaizdus iš mergaitės, kuri bando pabėgti iš degančios mokyklos, ne? Ir tada čia jau atskiras galėtų būti karo nusikaltimas ir taip toliau. Ir tada mes kiekvieną žiūrim proporcingumo ir panašiai. Bet iš principo visas šitas veiksmas, kas vyksta su Gaza, iš principo yra nusikalstamas. Ir jeigu mes kalbame apie karo nusikaltimus, tai mes galim kalbėti ne tik tai ne apie proporcingumą kiekvieno iš to atvejų kontekste, tarkim, bet taip pat ir pačios, jeigu tai yra, netgi nusileisim iki to, kad tai neva yra savigina, mes taip pat kalbame apie visą, kad jau senoviai šita visa akcija nebėra savigina, net jeigu mes nusileistumėm iki Izraelio, argumentų. Tai aš tiesiog niekur dar nesu dalyvaus tokioje diskusijoje, kad ta kita pusė, tas kitas burbulas pripažintų, kad yra nusikaltimai žmoniškumai. Ir taip pat vienas dar tokas dalykas, kad, pavyzdžiui, sakoma, ir čia gal tiesiog taip netyčia nušoksiu prie Lietuvos konteksto, tiesiog, kad kalbam, tarkim, apie Šakalienę susitikimą su Katsu, yra sakoma, kad kaltinimai, kaip jūs pabrėžit, yra tarptautinio baudžiamojo teismo arešto orderiai, kaltinimai išduoti Netanyahu, tai su Netanyahu nesusitiko, bet su Katsu gali susitikti, nes Katsui nėra išduotas joks kaltinimas ir čia viskas tvarkoj, ne? Tadai kažką noriu pasakyti? Aš norėjau pasakyti, kad galimai toj bus. Ir dar pareklamuot mes spalio 7 dieną, gal nelabai, kaip čia pasakyti, nelabai mandagiai paleidom kanale video, aš įdėsiu nuorodą, kur aš, jeigu kažkam sunkiau arba neskaito angliškai, tai perskaičiau lietuviškai visą Wikipedijos straipsnį, kuris yra pavadinimu Izraelio karo nusikaltimai nuo spalio 7. Tai aš 2 valandas skaičiau jį, aš dabar net neabejoju, kad jisai yra bent 2 ilgesnis. Tai tiesiog. Ja. Ir Goda, gal aš patikslinsiu, kad čia nenorėčiau ginti, kad karo nusikaltimai, to žmogiškumo, galim drąsiai prijungti, nes juos netgi mini tam pačiam arešto orderį. Ir jo labiau, kaip, pavyzdžiui, vienas, teismas įvardino kaip karo nusikaltimo badas, kaip kariavimo būdas, tai jo labiau visą tai perauga jau ir į žmogiškumą, nes tai yra visiškai sistemiškai, negali kažkaip nesisteminio to bado poveikio visai populiacijai sakyti. Ir teismas ten taip ir, jis vardina 3, tai ką įvardina karo nusikaltimais ir paskui pabaigai dar visą tai siekia ir nusikaltimą žmogiškumui, iš tiesų taip ir sako arešto orderyje. Ir šitą formuluotę irgi seka tai, kad yra tvirtas pagrindas manyti teismų. Tai dėl šito tai tas genocidas toksai šiek tiek dar lieka mūsų teisiškai diskusinis, pavadinkim, o šitie dalykai jau minimaliai diskusiniai. Jo labiau dar kartą pabrėšiu, kad
Teismas formulavo išvadas remdamasis medžiagą iki 24 gegužės mėnesio, o matom, kas vyksta toliau, tai viską tik gilina, tik stiprina, tikrai ne į kitą pusę, o tik tai stiprinimo pusę. Jo, aš galvoju, įsiterpsiu visiškai ne iš teisinės pusės, nes aišku, turbūt, kai ten pradedame diskutuoti ten, kuriai kategorijai baisių nusikaltimų tipui priskirti, tai jau tampa labai indikatyvi diskusija. Tai čia, sakysim, man net, tiesą sakant, net taip ir, aš suprantu, kad yra labai svarbu ir bus svarbu ateityje, bet ne dabar, o kažkada ten po 5, po kelių kitos kartos Izraelio piliečiams, tai, kas dabar vyksta, tie įrodymų rinkimai ir taip toliau. Bet man atrodo, kas įdomiausia, jeigu sugrįžtant prie pastebėjimo apie tos burbulus, tai man atrodo, kas vyksta su diskusija ar nediskusija apie karo nusikaltimus, tai yra tiesiog, kaip čia buvo pacituotas Žygimanto Pavilionio atvejis, bet čia daug kas tai daro, tiesiog praleidžia, skip ir tada judam kitur, kiti argumentai, nes tiesiog šitoje vietoje negali surasti prasmingo argumento kažkokio, tai arba diskutuoti apie matomus vaizdus. Tiesiog yra išjungiamas tam tikras mąstymo elementas, ne mąstymo, jautrumo kažkoks tai emocinis elementas. Va, tai yra įdomu, jeigu galvojant apie tos ginčius, neginčius, tai va, tas yra labai įdomus. Ne tai, kad čia vyksta kažkokia racionali diskusija su argumentais, ar ne? Kad mes čia išsitraukiam sąrašus apibrėžimų, perinam per punkčiukus ir dėl kažko nesutarėm. Ne, čia visiškai apie kiti dalykai. Ir dėl to tos kovos kartais ir prasilenkia, man atrodo, tos visos tarptautinės teisės kovos su kitomis politinėmis dimensijomis tiesiog. Apie tos burbulus, tai man atrodo viskas yra toks stiprus naratyvas sukurtas. Man, pavyzdžiui, visą laiką kyla klausimas, kodėl kiek aš atsimenu savo domėjimosi šitą temą, 15 metų, pirmiausiai visą laiką yra pasakymas, Izraelis turi teisę gintis. Ir jisai šiaip yra labai keistas, nes kas išėjęs iš karto pasako, kad Ukraina turi teisę gintis? Niekas nesako, nes yra absoliučiai akivaizdu, ar ne? Izraelio atveju tai nėra akivaizdu dėl kažkokių priežasčių ir visą laiką reikia pasakyti, Izraelis turi teisę gintis. Ir tada tą pasakius yra visas naratyvas toksai, kaip jau Skirmantas minėjo, vyksta karas, o kare pasitaiko, visokių bėdų pasitaiko. Bet dabar tų bėdų yra jau tiek daug, čia kas įvyko dabar paskutinę savaitę, tai nežinau, kas įvyko, dėl ko čia taip dabar, turbūt 14 000 skaičius, ar ten kažkoks triggeris buvo. Tai, bet nepaisant tos paskutinės savaitės, tai kadangi vis tiek jų yra tų įvykių labai labai daug, tai tada arba, kaip Dovilė sako, išjungiamas tas jautrumas kažkoks tai, arba naratyvo dalis visi meluoja. Ir dabar, šiandien ar vakar LRT naujas straipsnis, Eltos perspausdintas tiesiog, vėl papasakojama Izraelio pusė ir vėl Hamas teigimu tokie ir tokie skaičiai kažkas tenai ir nepriklausomai patikrinti skaičių negalime. Viskas. Tai tai visi meluoja ir pasitaiko. Ir tada yra ramūnų. Ir aš gal truputį norėsiu įterpti. Vakar kaip tik dėl įdomumo įsijungiau tokį Izraelio TV, pažiūrėti, kaip ten propaganda, atrodo, YouTube. Ir man atrodo, kažkiek ir paaiškina, ką mes čia girdim ir ten burbulą, nes ten pasakoja, kas vyksta iš jų varpinės, ten ką čia planuoja viską sutvarkyti. Įrodo vaizdus arba Izraelio armijos, arba Hamas su žaliais raiščiais. Šitas arba šitas. Ir žmonių, palestiniečių nėra. Tam visam filmuke jų tiesiog nėra. Ir kai klausai mūsų burbulą, man atrodo, yra lygiai tas pats. Jie Izraelis, Hamas, žmonių ten nėra, tiesiog nėra vietos, o kai nėra žmonių, tai prieš ką karo nusikaltimai nėra prieš ką, ne? Ir tokia yra dichotomija tiesiog. Jie kartu dar sukuria su ta prielaida, kad kiekvienas palestinietis yra teroristas, gal čia toks yra loginis šuolis, bet tiesiog ten yra du veikėjai šitam jų loginiam žaidime. Kai šiuo atveju
Jo, yra mažiausiai 3 ir čia kaip ir neseniai, kur buvo interviu per Raskevičius su Pavilioniu, ne? Kur Pavilionis paprašė Raskevičius deklaruoti, kad Hamas yra blogai ir ten kažką tokio čia, apie ką Tadai tu kalbė. Jo, panašiai čia kaip Vensas Zelenskio, ne? Nepasakė ačiū, tai čia irgi galvoju, ar čia šito video kartais nereiktų pradėti tą frazę, kad Hamas yra teroristai ir spalio 7 buvo siaubingi dalykai padaryti, kad užklydusiam žiūrovui iš kito burbulo būtų aišku, kad čia žmonės tą žino. Skirmantai, tu, žinok, per mažai kartų antisemitų pavadintas. Čia jau šitam kanale jau čia niekam nieko nereikia aiškinti. Čia yra Hamaso rėmimo kanalas. Tai plus iš tos pačios diskusijos, kur Tomas Vytautas Raskevičius nediskutuoja su Pavilioniu, toje pačioje diskusijoje Tomas Vytautas pradeda diskusiją nuo spalio 7 dienos ir tada Pavilionis po kiek laiko sako, tai jūs nepasmerkėt spalio 7 dienos. Tai nuo ko čia pradėsi, čia visiškai nėra svarbu. Bet to yra pasmerkti Hamas spalio 7 diena ir Izraelis turi teisę gintis, Izraelio armija pati moraliausia armija ir kas dar, čia žodžiu, yra Izraelis demokratija ir vienintelė. Taip, ko aš absoliučiai netikiu, bet čia gal kita istorija, bet esmė yra, kad tiesiog šitas frazės yra kartojamos bet kokiu atveju, niekada nežiūrint turinio, ne? Ir tarkim apie Hamas, kaip yra kalbama, tai gerai, tai apibūdinat juos teroristais, bet tai ir viskas, mes daugiau negalima nieko apie juos kalbėti, negalima išgirsti, negalima sužinoti, kokie yra jų pasiūlymai, ką jie veikia. Ta prasme, ir viskas, čia mes užsikimšam ausis ir baigėsi diskusija. Man tas labiausiai nervina ir ta prasme, laisvos tautos nesiima ginkluoto pasipriešinimo, neina tiesiog ginkluoto pasipriešinimo ir tas faktas, kad tu negali šito pasakyti, nebūti apkaltintas terorizmo rėmėjų, tai tiesiog nežinau net ką pasakyti, nes mes užkertam kelią bet kokiom diskusijom. Tai dar tiesiog kalbant apie Izraelio žiniasklaidą, tai mano vienas mėgstamiausių komentatorių tai yra buvęs Izraelio derybininkas Daniel Levy, tai jis yra apibūdinęs Izraelio žiniasklaidą kaip Ruandos radijas 90-aisiais ant steroidų. Ir man atrodo, Channel 14 yra tas pats puikusis ir nuostabusis, žodžiu, kanalas, kur tiesiog genocidiniai teiginiai yra nuolatiniai. Ir aš nežinau, ar tie žmonės nemato, nes, pavyzdžiui, ten yra sakoma tiesiai šviesiai, ne, kad reikia, tarkim, neseniai Kneseto, kaip čia pirmininko pavaduotojas, ne, čia Tadai tu dalinaisi, sakė, kad reikia atskirti vyrus nuo moterų ir vaikų ir žudyti. Tokie teiginiai ten yra nuolatiniai ir iš aukščiausių vadovų yra nuolat pasakomi. Tai, ta prasme, Finkelsteinas neseniai žiūrėjau čia interviu, kad visi žino, kas vyksta, tarsi kaip yra pateikiama ir koks žmogiškumo laipsnis ir palestiniečiai kaip yra nužmoginami. Tai čia kitas dalykas, bet esmė, kad visi puikiai žino, kad yra žudomi vaikai ir tiesiog logika yra tame pateikiama, kad tai yra būsimi suaugę žodžiu teroristai. Tai tu net negali mąstyti, kad čia yra vaikas. Ir aš tokius, tiesą sakant, kaip ir diskusijose online, kai man yra sakoma, aš tokius nuolat girdžiu argumentus. Neseniai Pensilvanijos valstijos universitetas, aš išvilčiau State University, ne Pensilvanija State University, atliko apklausą, žodžiu, Izraelio visuomenės ir tiesiog, kad 47% Izraelio žydų į klausimą, ar jie sutinka su to, kad kariaujant galima žudyti visus palestiniečius, tai atsakė teigiamai. Kiek virš 40 atsakė neigiamai, tai čia toks pasidalinimas yra ganėtinai vienodas, bet 82% Izraelio žydų pritarė priverstiniam palestiniečių iškeldinimui iš Gazos ruožo. Tai čia, žodžiu, žiniasklaida kokią jie gauna, kokią vartoja, o gali vartoti bile kokią, nes internetas yra visur, bet turim tokią situaciją, kur, žodžiu, yra visiškas palaikymas Gazos sunaikinimui. Mes iš esmės pradėjom pokalbį nuo to genocidas ar ne, tai čia
Nežinau, čia buvo tų kalbų anksčiau, tiesiog klausimas yra, ar mes laukiam teismo sprendimo, ar ne, kol kažkas kažką įmasi daryti, nes teismo sprendimas visą laiką bus per vėlai. Visą laiką bus per vėlai jisai. Tai ir vėl čia labai į akis ryškiai tas disonansas toksai yra su Rusija, nes kad Rusija vykdo genocidą Ukrainoje, tai visiems buvo aišku, nežinau, po Bučos turbūt. Ir kažkaip labai drąsiai galima tą sakyti ir labai pykti ir Putino Haga laukia, o čia turim daug daugiau visko. Aš manau, kad tikrai daug daugiau visko yra Gazoje, kas galėtų būti pavadinta genocidu negu Ukrainoje. Ir to nėra. Čia politinis lygmonės, nei vienam, nei kitam nėra sprendimo priimta. Tai man atrodo, kad labai svarbu suprasti, kad būtent teisiniai procesai, kaip ir sakote, visi trunka labai ilgai ir jie yra kova į ateitį. Tai yra kova už, aš kaip žiūriu, tai kova už, kaip bus pasakoma istorija ir kokia istorija bus pasakojama. Tai čia, man atrodo, dėl to dabartyje mes nepervertikime, kas dabartyje gali labiau veikti ir kas iš dalies veikia, tai tas visuomenių vykstantis spaudimas politikams. To pačio UK pasikeitimas irgi ne iš turbūt labai didelio noro. Arba iš Vokietija juda šiek tiek ir dar kažkas, tai būtent tas spaudimas ir baisėjimasis tais vaizdais ir kas vyksta. Tai šiuo atveju apie tai tas gaunasi ta politinis lygmuo, visuomeninis lygmuo, diskusijų lygmuo, kuris gali keisti, o teisinis yra apie ateitį. Ir aš manau, kad tai labai svarbu. Ir aš kaip trumpai užsiminiau, bet aš jau seniai taip vis galvoju apie tą pasekmes Izraelio visuomeniai. Tai aišku, Gazos ta istorija, karai ne pirmi, bet šitas, aišku, vienas iš tokių, žiauriausių. Ir mano įsitikinimu dideliu, kad kita karta piliečių dorosi su šitą istoriją, nes yra dabar daug medžiagos likę, daug visko. Tai ir neišveši, neišžudysi, nepanaikinsi tos tautos. Ir tada kita tauta, tai žydų turės tvarkytis su savo politikų sprendimais dabar, bet tai nevyks dabar. Bet aš nebejoju, kad tikrai, nes gal dabar tai skamba labai taip, nežinau, įžūliai, bet man atrodo, kad jų laukia didelis tvarkymasis savo naują istoriją. Ir tai yra labai, man tai yra įdomu mąstyti apie, daryti tokią prielaidą, tik tai man atrodo, kad aš bijau, kad aš galiu nesulaukti to proceso. Tai tas turbūt tas liūdnas įdomumas. Pavyzdžiai iš kitų genocidų, sakykime, arba yra jų daug, ar ne? Kanadoje dabar, man atrodo, kažkokia banga yra kalbėjimo po kokį paskutinį dešimtmetį, ne? Australijoje irgi, man atrodo, Amerikoje ten, aš nežinau, kiek ten to kalbėjimo, jis kažkoks pridusintas jau. Ir net ne kita karta, antra, trečia. Taip, toli. Tai man atrodo, kad Izraelis atėjo jau prie šito ir tik tai kaip apie tai irgi, nes negali šnekėti, kol viskas nepasibaigė, bet vis tiek aš manau, kad man tai akivaizdu. Ir tai kai Goda čia maždaug vardina, tai aš laiką, maždaug, tai viskas į ateitį, viskas yra istorijai. O kitoj pusėje ta nesibaigianti trauma. Ir nesibaigiantis noras toliau kariauti. Ir tas juokingai yra, nes dabartinė karta, kuri, sakykime, ta palestiniečių karta, kuri spalio 7 ėjo per sieną, jie yra, jie yra jauniausieji, nematę nieko kitaip kaip Gazos blokadą. Kiek vyresni matė Oslo procesą, tai yra labai, labai nepavykusį kažkokį bandymą ir labai palestiniečiam nebuvusį naudingą bandymą siekti taikos. Ir dabar yra tai, kas dabar yra, ir po 20 metų vėl bus turbūt dar stipriau.
Žmonės, kurie nebeturi ką prarasti. Čia Godava paminėjo apie tos pasakymus, kad visi kūdikiai ten bus būsimi teroristai ir dėl to jos reiktų žudyti. Tai aš jau šitą susakęs, nežinau, net iki spalio 7 kažkada seniai, kad aš, pavyzdžiui, suprantu tokią nuomonę. Nu, ta prasme, potencialiai bet kuris Gazos vaikas dabartinis yra ateities teroristas pagal tą, tą mandagų apibrėžimą, su kuriuo su Pavilioniu sutiktumėm. Dėl kurio tai ir aš tą suprantu, tai aišku, nereiškia, kad jos reikia žudyti, bet čia jau mažiausiai, bet vat klausimas yra visą laiką man, kaip taip atsitinka. O to priežastys, net jeigu Gazoje gyvena 2 milijonai teroristų, jo priežastys yra ne Gazos gyventojai tiesiog. Jie ne patys savaime. Niekas teroristų nenori būti. Ta prasme, čia yra, gali būti keli nukvakę žmonės, kurie nori eiti kažką žudyti, bet jie neturi jokio pastiprinimo, jeigu nėra tam tikrų sąlygų. O sąlygos yra sukurtos Izraelio šiuo atveju. Tai čia tarp kitkai labai ciniškai. Iš tų tokių diskusijų su kitaip manančiais, kai girdi argumentą, bet kai jie nekenčia Izraelio ir tada sakai, palaukit, ar čia nėra natūrali reakcija ir ko jis nori iš žmonių ir apskritai ir tam, kad jie nebūtų žudomi, jie turi būti, kaip sakant, ružavi ir pukuoti, be neapykantos jausmo ir taip toliau. Ir to pačiu dar įterpsiu, kaip sakai, jau čia kuri karta, apskritai, ką mes čia turim, tas pasikartojantis naratyvas, žiūrėkit, ne tuos išrinko 2006 metais, ne, balsavo už Hamas. Čia neminint to, kad Hamas per tuos rinkimus, per tą rinkimų kampaniją, tarp kitko ir buvo pukuotas ir rožinis, net išbraukė siekį sunaikinti Izraelį, tą progą. Žodžiu, apgavo rinkėjus, pavadinkim, kaip čia bet kur pažvelgsi tų apgautų rinkėjų, bet kuria valstybė yra. Tai va, bet kiek žmonių dalyvavusių tose rinkimuose, nekalbant turėjusi rinkimo teisę 2006, turint galvoj Gazos demografiją, tai čia, aš nežinau, 10-20% ar ką. Aš kažkada skaičiau, kad 15, man atrodo, gaunasi, nes balsavo beveik pusė už balsavusių ir tada pagal dabartinę populiaciją, kažkas maždaug iki 15 ar apie, nepamenu. Taip, o tą argumentą aš net matau iš to šviesių protų, pavadinkim visai. Taip, 6 metus išsirinko. Ir čia patys, ir dar palaikant, taip toliau. Aš tik tai norėčiau, čia ką Dovilė sakė, tiesiog kad neįžudys tos tautos. Čia yra mano viltis ir dėl to mes kalbam, aš nežinau, bent jau aš tai dėl to kalbu, bet kad neįžudys aš nesu 100% įsitikinusi, nes aš dabar, pavyzdžiui, šiuo metu skaitau apie Ruandos genocidą ir kiek jų liko tų žodžių tutsių. Ir kodėl aš taip sakau, nes dabartinis, pavyzdžiui, humanitarinės pagalbos planas, kuris turi būti pradėtas gyventi šiandien, tai iš tikiuosi nepavyks, tai yra Izraelis siekia sukišti visus Gazos gyventojus į Gazos pietus ir tai padarys to, kad nori padaryti humanitarinės pagalbos nestotis būtent pietuose. Ir taip kaip gyvulius, kuriais dažnai pavadina, prilygina žiurkėm, tarakonams ir taip toliau palestiniečius, taip ir suvarys juos į narvą ir tai yra bilietas į vieną pusę. Ir dėja mes gyvenam tokiam laikotarpiu, kur egzistuoja Trumpas, kuris vasario mėnesį pasakė tą, idėją apie Gazos rivjerą ir mes galime manyti, kad visą Trumpas yra nenuspėjamas, kosmonautas, neaišku, ką jis mano ir taip toliau, ir kiek jis ištikimas šitai idėjai, bet esmė, ką jis padarė, jis pažydė tabų, ne? Tai yra tas klausimas, ko niekada niekas nebūtų leidęs iškelti kaip idėjas. Jisai padarė tai tokiu, kad Netanyahu paskutiniai spaudos konferencijoje hebrajiškai sakė, kad mes tą įgyvendinsim ir tiesą sakant, planas yra sklando, kad galbūt į Libiją perkels net tos žmonės. Ir aš pradedu, ta prasme, gerai dabar sukrūto tos vakarų valstybės kažką, bet nieko iš esmės, čia tas porą pasakymų, porą pripažinimų, dar kažkas čia niekis yra.
Mums reikia sankcijų, mums reikia ginklo embargo, apie tai net nediskutuojama. Izraelis tikrai nesustos tol, kol nebus sustabdytas. Tai gal refleksija kažkada bus, kaip jeigu čia paminėjo Tadas, Kanada, dar kiek liko tų žmonių, native Canadians, kad galėtum tą refleksiją darytis. Tai taip, tai bus, čia bus, kada nors jie suvoks, ką jie padarė, tikėtina, nors, ką žinau, Lietuva dėl Irako taip ir niekada nesusivokė, ką mes iš tikrųjų, kur mes dalyvavom, ką mes padarėm ir panašiai. Tai aš nežinau, bet aš gyvenu tarp visiškos desperacijos ir kažkokios vilties, kad tą sustos, nes mes turim didžiausią nepalaikymą Palestinai visame pasaulyje kada nors per visą istoriją. Ir mes turim Ilan Pape, Izraelio istoriko analizę, kad Izraelis subirės pats iš savęs, dėl to, kad jisai nepajėgus dėl vidinių prieštaravimų, dėl ekonominių, sunkumų. Tai yra kažkokia viltis tokia, bet realiai, kas gali sustabdyti Izraelį įgyvendinti, sunaikinti visiškai Gazą, nes Gaza apskritai kaip toks vienetas kultūrinis, gyvybingas dalykas, jos jau nebėra, Gazos nebėra. Aš labai trumpai galiu pridėti, kad yra, mums turbūt ne kartą jau yra dabar atrodo neįmanoma. Tai prasme, atrodo, ten beveik 2 milijonai gyventojų, ar ne, perkelti į Libiją, kažkoks kosmosas. Bet tas normalizavimas visokių tokių dalykų, jisai palaipsniui vyko. Ir mums tai, kas vyksta jau dabar, aš net neabejoju, kad prieš 1,5 metų, aš spalio 7 dieną parašiau Facebook'e, kad žiūrėsim, neatsimenu tiksliai, bet parašiau apie tai, kad Gaza bus bombarduojama 3-2-1 ir prasidės. Tai čia yra tiesiog, mes tai žinom iš istorijos, visą laiką tai buvo. Bet suvokti mastą ir suvokti kaip visiems bus dzin, kaip pavyzdžiui, kur yra Lietuvos žurnalistai po 200 žurnalistų nužudimo Gazui. Niekur, ta prasme, absoliučiai niekur, kitoj pusėje. Ir va tokių visokiausių dalykų, kurie buvo normalizuoti eigoj, jų buvo daug. Ir aš bijau, kad šitas irgi, jeigu jisai neįvyks kažkaip staiga, nebus traukinių, nebus susodinti į traukinius ir nebus, kaip mes žinom, būdavo susodinami į traukinius. Tiek žydai buvo susodinami į traukinius, tiek lietuviai kitomis sąlygomis ir taip toliau. Tai šito nebus. Jeigu bus kažkaip palaipsniui, kažkokiais kitokiais metodais, po truputį ir vėl gali būti, kad bus naujas etapas, naujas lygis. Tai aš tik taip dar pridus, Izraelio gynybos ministerijoje yra padalinys, savanoriškam išvykimui. Ta prasme, kad privesti žmonės prie savanoriško išvykimo, ta prasme, yra įmanoma badu išmarinti. Jie savanoriškai gali išvykti, nes gali numirti nuo bado. Taip. Aš dar noriu pratesti tą, arba gal šiek tiek atkreipti dėmesį tą mintis, ar ne, kur apie Lietuvos žiniasklaidą. Man atrodo, yra labai toks, vėlgi, du elementai. Vienas Lietuvos žiniasklaida ir tarptautinė žiniasklaida. Tai aš jokių proaktyvių veiksmų arba proaktyvios noro kažkaip tai formuoti, galvoti, tirti šitą klausimą, nemanau, kad to galim tikėtis. Tai tam resursai, sakytų paprastesčiau, interesas ir taip toliau, ten tikrai niekas nevažiuos į kažkur tai arčiau Gazos, tarkim, kaip kad važiuoja, pavyzdžiui, fronto Ukraina. Tai, ir man atrodo, tik vienintelis dalykas, kada pasikeis tavo šitą vietinę erdvė ir kalbėjimas, tai yra tik tai, kaip pasikeis tarptautinis kalbėjimas. Dar radikaliai, Dabar va, štai atsiranda tie tekstai, keli diskusijos, vėl staiga prisimenu, kad galbūt galima čia išbalansuotai labiau kalbėti, staiga išdrįsti pasakyti ten vakarų kranto okupaciją, kas irgi tampa vos nepasipriešinimo aktas, atrodo, toks jausmas, kaip buvo, anksčiau buvo. Bet visa tai yra reakcija į šiek tiek stiprėjantį kalbėjimą, ten paskaityti, kas vyksta Jungtinėje karalystėje, kas vyksta dar kažkur, tai ir tada, galbūt, čia dar atkreipkim dėmesį. Tai mes visą laiką šitoje vietoje seksim paskui. Tai tada klausimas tada, kas... Ir tai tiesiog taip yra. Ne? Tai, jeigu taip norint nuraminti godą, ne? Kad taip tam tikrus dalykus reikia tiesiog priimti. Ne? Nes daug žinų tiesiog arba galvos gaila.
Bet klausimas, kas galėtų pakeisti tą tarptautinį spaudimą, tą vakarietiškos, tos humanistinės, humanistiškai atrodančios žiniasklaidos. Nes yra tų tekstų, ar ne, yra, bet kažkurio metu kur tas pokytis įvyktų sprendimuose. Tai čia yra labai didelis klausimas ir aš nematau kol kas. Tai taip, pokytis dabar matosi. Pokytis dabar yra kažkoks, tai va tas gegužė, turbūt vis tą gegužę galima rasti užuominų gabaliukų kažkokių tai iš anksčiau, ten, pavyzdžiui, Vokietijoje, dar kažkokį ten. Pavyzdžiui, ten kalbėjote apie ginklų pardavimą, tai gal tiesiog random tokią statistiką, bet palyginus su 24-25 metais Vokietija gal 70% krito ginklų pardavimas Izraeliui. Tai kažkaip apytiksliai aš labai sakau, bet maždaug tai irgi su kažkuo tai susiję, bet aišku, mes turim ten visai kitas baimės to pačio Vokietijoje. Tai kažkokie procesai vyksta. Tai klausimas, kas turi vykti tarptautinėje erdvėje, kad kažkas pasikeistų, tai lieka. Mano įsitikinimu, nežinau, galbūt tie kaip čia, narvai, kurios, ar kažkas, tai kažkas dar baisesnio, kas vyksta, kas jau tikrai būtų net ir po truputį pasakojant nepriimtina. Bet tada baisu dar, ne? Ta riba labai iš tikrųjų yra, vis dar turi toks jausmas. Tai va tas, ne. Tai va, dėl sovietinių kalbėjimo apie tarptautinius įvykius reikia tiesiog prisiminti visada, kad tai yra sekimas paskui, nebent tai būtų čia artimiausia mūsų erdvė. Regionas ir viskas. Mes šito mąstymas tiesmu ir užsibaigia. Ir užsibaigs dar. Bet žinok, Dovilė, aš tai manau, kad nėra. Lietuvoje mes neturim tiesiog sekimo paskui ir ne tai, kad yra vėluojama. Man atrodo, kad visą laiką didesnėje žiniasklaidoje ir kitur buvo daug drąsiau kalbama, negu kalbama Lietuvoje. Ir prasme, kad net kai tas didelis traukinys, vadinamas kokio nors BBC ar kažkuo, tai pradės daugiau kalbėti, nors jie ir šiaip santykinai, jau čia lyginant su Lietuva, jau ir taip daug kalba. Ir dėl to beje Izraelio visokių rėmėjų yra nuolat kaltinama visko. BBC ar ten, kiti kanalai, nesvarbu, ar ne, bet Lietuvoje man atrodo, kad yra daug stipresnis tas ir jisai yra, šiaip, aš nežinau, man čia ne jokia paslaptis ir man atrodo visiškai natūraliai ir suprantamai, dėl ko taip yra ir tai yra labai blogai. Ir pavyzdžiui, aš tokie elementarūs dalykai, kaip kad vyriausiųjų redaktorių artumas žmonėm, pavyzdžiui, Izraelio ambasadoje. Tai aš tiesiog, natūraliai, mes gyvenam tarp žmonių ir mes suprantam, kaip tie santykiai įtakoja. Ir aš labai norėčiau, kad jie būtų tie tobuli žurnalistai, kurie vaikščiodami į priėmimus į ambasadą ir švesdami Izraelio valstybės 77-metį, kad jie kažkaip nuo to atsiribotų, dirbdami savo kasdienį darbą. Bet taip tikrai nėra. Pavyzdžiui, neseniai Eltos direktoriaus pareigas palikęs Briuveris, ar ne? Tai irgi, ko galim tikėtis iš Eltos, kai Briuveris nueina į kokią nors ten, sakykime, Vilniaus žydų biblioteką į diskusiją ir, aš čia dabar tiksliai neprisimenu, ką jis kalba, bet jis yra, absoliučiai va tam kitam burbulė, jeigu grįžtant prie tų burbulų, negu esu aš, ar Goda, ar jūs turbūt. Tai kaip gali būti kitaip? Tai kaip gali būti kitaip? Tai taip yra. Ir tiesiog, ištisai, kur be pasižiūrė, aš nežinau, kas ten BNS kokiam ar kažkur tai, bet tada yra kita grupė, kurie bando būti tokie profesionalesniais, kurie atseit turi mažiau nuomonės, bet jeigu jie turi mažiau nuomonės, jie turi mažiau supratimo, tai jie gyvena tam pačiam naratyve, kuris yra per daug metų uždirbtas ir taip toliau. Ir tada jie labai mandagus, jie labai nori išklausyti tą kitą pusę ir parodyti, kad yra kažkokios dvi pusės, bet visas freimas vis tiek viskas spalio 7 prasideda. Taip, aš nenorėjau sakyti, kad sekimo, kad būčia truputį vėliau tik tai. Ne. Man atrodo, kad tas kažkoks lūžinis momentas, kuris jau nebeleis
kažkas, bet tas lūžis momentas turbūt bus labai tas, vienas iš tokių žiauresnių dalykų. Nes, Skirmantas pasakytų, kai jau pagaliau susitarimas įvyks dėl genocido sąvokos, tai tarkim tada tas lūžis įvyks. O kad mes turim čia habitusą žiniasklaidoje susiformavusi labai proizolietišką, tai tikrai, ir aš nežinau, iki galo, jeigu norėsim, bet iki galo suprantu, paaiškinimą. Vienas paaiškinimas gali būti ten pažintis ir tinklas, taip, tam tikras socialinis kapitalas, bet man kažko dar norisi, bet nėra... Taip, to neužtenka, pritariu. Aš tik tai gal pridėsiu iš savo patirties, kažkada, mačiau, kad Skirmantai noriu pasakyti tiesiog, kad aš kažkada dirbau žiniasklaidoj ir tai vyko, man atrodo, 18-19 metais, kai vyko didysis maršas, tas, nesmurtinis Gazos protestas, kur izraeliečiai snaiperiai šaudė į kelių girneles, kaip ir reaguodami į tą nesmurtinį protestą. Ir aš dirbu Lietuvos žiniose ir pas mane atėjo į svečius Izraelio ambasadorius. Mano redaktorius su juo susitiko, aš irgi susitikau ir aš taip sunervinau tą Izraelio ambasadorių per tą mūsų susitikimą, nes aš jam pasakiau, kad aš nerašysiu apie Izraelio pasiekimus. Ta prasme, kol okupacija nesibaigs. Ta prasme, man vienintelis dalykas, kas mane domina. Ir jis pradėjo šnekėti ten apie rusų propagandą ir, kodėl apie Siriją nerašai, aš rašiau apie Siriją ir taip toliau. Bet esmė yra ta, kad tokie vaikščiojimai, toks spaudimas, jis yra nuolatinis, yra kai vyko, nuo spalio 7 buvo kišama LRT ir siūlomi nuolat pašnekovai ir taip toliau. Tai tas darbas yra, iš vienos pusės yra didžiuliai ir pinigai, ir spaudimas, ir pasiūlymai. Tai čia vienas dalykas. O kitas dalykas, kai aš čia ne vien iš tokių humanitarinės paskatų noriu, kad LRT kažką rašytų, bet aš nesuprantu jų žurnalizmo lygio tame prasme, kad iki tol, kol pas mus buvo suorganizuotas Krašto apsaugos ministerijos, gynybos forumas, iki to laiko aš suprantu, kad galbūt ten dar buvo tolimas klausimas. Bet dabar mano vyriausybė remia genocidą. Ar karo nusikaltimus, nusikaltimus žmoniškumui tiesiogiai. Ta prasme, tiesiogiai prisideda. Tai mano klausimas yra elementarus, kodėl mes neklausiam, tai ar mes dabar bile kaip kariaujam, ar humanitarinė teisė mums apskritai svarbi, nes humanitarinės teisės likučius nužudė Izraelis, Gazoj sunaikino absoliučiai, peržengė visas raudonas įmanomas linijas. Tai kur mes šitam kontekste stovim? Ar mes irgi keičiam taisyklės, ar ginklai yra, mes turim kažkokius tabų, kokius ginklus galim naudoti, nes tie ginklai, kuriuos mes pirksim, panašu, kad tai jie yra išbandyti, išnaudoti ant palestiniečių kūnų. Kur žurnalistai šiuo atveju, kodėl niekas neklausia šito klausimo? Ta prasme, ir Eglė, kuri parašė tą tokį jau neve groundbreaking kažkokį straipsnį, tai mes puikiai žinom, kad jinai puikiai išmano tą kontekstą. Kiek reikėjo mėnesių, kad parašytų tą vienintelį straipsnį ir jisai baigsis tik tuom. Ta prasme, čia nebus kažkokių testinumų, follow-up ir panašiai. Kur klausimai Krašto apsaugos ministrai, ką jūs darot su Katsu? Ta prasme, kur šitie dalykai? Tai aš to noriu. Ir čia apie Lietuvą jau, čia ne apie tai, kas vyksta Gazoje. Bet aš čia trumpai pasakysiu dar, nes gal jūs žinot, žiūrovai, klausytojas nežino. Aš apie tai pasakau, apie tos ginklus mūsų kanale irgi įdėsiu ir aš pirmą kartą paskambinęs į Krašto apsaugos ministeriją, kalbėjau su Ignu Grinevičiumi, kuris yra viešųjų ryšių, ten nežinau tiksliai kaip vadinasi, bet viešųjų ryšių specialistas ir jisai iki kol buvo aišku apie ką aš noriu paklausti viceministrės Orianos Mašalės, jisai pasakė, kad labai pozityviai, kad manau, kad tikrai galima bus interviu suorganizuoti. Tada aš parašiau laišką, užsiminiau trumpai apie ką aš kalbėsiu, tada ten buvo, kažkokių miskomunikacijų tiesiog techninių ir galiausiai buvo atsakymas iš ministerijos, kad ministerija šio klausimo kol kas nekomentuos. Ir panašu, kad nežinau, kaip labai žurnalistai nori jį užduoti, ar jį bando užduoti, informuotų spėjimų spėčiau, kad nelabai gal stengiasi. Ir jeigu bando, tai atsakymų matyti nesulaukia. Ministerija tiesiog nekomentuoja. Vienintelis komentaras apie tai buvo Palucko interviu, man atrodo, BNS.
Ir jisai tenai pasakė, kad iš esmės tarp valstybiniai santykiai yra daugelypiai ir vienoje vietoje, kai kur mes ten bendradarbiaujam, kitose vietose mes nepabaram kažkokį kitą žodį pasakę, bet tipo būnam kritiški ir kažko tai. Tai tą vietą, kur yra bendradarbiaujama, mes puikiai matom, o tą vietą, kur yra kritiški, aš nežinau, absoliučiai nieko kritiško dar nesu girdėjęs turbūt. Tai va tie komentarų. Ir labai įdomu, kiek žurnalistai stengiasi ir norėtų paklausti, nes aš, pavyzdžiui, pasakysiu tiesiai šviesiai atvirai, aš manau, kad, pavyzdžiui, koks nors LRT vyredaktorius Jackevičius, jisai tiesiog savo pasaulėžiūroje turi demokratišką, draugišką, gerą Izraelį ir kažkokius ten biškiuką tos palestiniečius nelabai. Man atrodo, kad tiesiog va taip yra. Paskiri žurnalistai, aišku, ir aš irgi, nežinau, Mindaugai, atsiprašau, jeigu žiūri, bet aš taip spėju, kad tau taip yra. Iš viso to, aš tave seku 19 metų jau dar iš Delfio laikų. Man atrodo, kad taip yra. Aš pasakysiu, aš 1 mėnesį bandžiau dirbti LRT pas Mindaugą, tai galiu pasakyti, kad proizraelietiškos pažiūros yra. Ta prasme, bandymas tam tikras balansavimo, bet tikrai aišku, kur tas krypsta, nes taip, tai ką pasakai yra tiesa. Labai trumpai, Goda, sureaguojant į tavo klausimą dėl ginklų, dėl humanitarinės teisės ir panašiai. Dabar mes gyvenam tokioje situacijoje, kur šitos linijos labai trinasi visais atžvilgiais. Priešpėstinės minos, tam kasetiniai ginklai. Tas jautrumas visiškai dabar yra nusileidęs ir čia ir tai sutampa. Tada kažkokia ginkluotė Izraelyje, tai čia labai daug realybė ir taip toliau, ir tada jautrumas tikrai sumažėjęs. Dovilė. Jo, tai aš 2 mintis turėjau, tai viena iš labai panašiai Skirmanto, bet pirma, tai pratęsiant Tadas, sakoma, maždaug pacitavo Palucką, tai klausimas, kada kritika, tai man atrodo, kad mūsų politikams, kai pasakai, aš palaikau 2 valstybių sprendimą, tai yra jau Izraelio kritika. Man taip atrodo, kad maždaug čia yra drąsa, nes čia mes kolegom greitai perskaitėm, ne tai, kad labai daug vargo buvo Lietuvos užsienio politikos programinės nuostos prieš Seimą, tai maždaug taip nelabai tam to Izraelio, aišku, radom. Bet pas socdemai buvo drąsiausi ir kritiškiausi būtent čia aš kabutės jėgos, kritiškiausi būtent dėl to, kad jie palaiko šitą visuotiškai sutariamą dalyką pasaulyje. Tai čia tas dalykas, kuris labai, tai mano versija tokia. Gali būti tikrai. Taip. Tarp kitko, liberalai Izraelį labai atvirai demonstravo, deklaravo, liberalų sąjūdis. Aiškiai deklaravo santykius tik su Izraeliu ir palaikymą jam. Tai tiesiog įdomu. O antra dalis, tai antra pastebėjimas, tai kaip Skirmantas sako irgi, kad mažiau ta riba tarptautinės teisės ten, kur mums nesinori, tai tikrai išskydo. Ir čia tas ginklų, tas klausimas, kurį aš tikiuosi visgi dėl to pirkimo ginklų iš Izraelio bus kažkaip, tai gal kas pavystys. Bet jisai susijęs, aišku, ne su santykiu su Izraeliu, bet su santykiu mūsų apie tai, kaip mes dabar čia ginkluojamės ir ruošiamės karui. Ir šitoj vietoje irgi tenka pastebėti, kad irgi nedrąsu klausti mūsų žiniasklaidai, o ar tie sprendimai ne tie. Gerai, čia susipyko ministras su karo kariuomenės vadu anksčiau dėl tų dronų ir tankų, tai čia turbūt, kad tada pasigilinom, ne? Bet šiaip tai apie tai, kokie pirkimai daromi, kas tenai, kodėl, ko reikia, čia, ar aš principo irgi nekvestionuojama, nes aišku, tu gausi tada iš kitų aistringųjų, kurie viską palaiko smarkiai. Ir tai yra irgi tos skaidrumo ir atskaitomybės klausimas labai, demokratiškumo mūsų, kai mes kalbam apie gynybos politiką, labai didelis klausimas. Tai būtent tada aš jau nutolstu nuo Izraelio klausimo, nes čia nesusiję, nes mums ten neįdomu, bet susiję su šita situacija, kuri dar viską irgi pablogina. Bet tai čia tame ir kampas dėl tų kasetinių, dėl tų minų ir panašiai. Man tai klausimas, kad mes net nebandėm, jokios diskusijos nebuvo, ne? Iš viso jokios diskusijos. Kur tarptautinės teisės specialistai? Aš mokausi Mykolo Riomerio universitete, ne?
kur jie, iškelkit klausimą, ta prasme, mes tai kai studijavom, tai klausimas šitas kilo ir buvo humanitariniai teisiai aptariamas, kodėl nėra, ta prasme, kuris tiesiog paklausė, kokia ilgalaikė perspektyva šito, ta prasme, kas bus, ne mes, ką turim buvusiose Jugoslavijos šalyse, kurios išsiminavusios iki šiol, turim mirčių Irako pasienį ir taip toliau. Kokios pasekmės, kodėl negalima klausti tokių klausimų? Čia išdrįsti. Aš nelabai suprantu tokių dalykų. Dabar pastaruoju metu aš dažnai girdžiu, nežinau, gal anksčiau neatkreipdavau dėmesio, bet man atrodo, kad tas terminas yra plačiai naudojamas dabar neseniai, tai yra karinis patarimas. Ir viskas yra va taip. Šakalienė ateina, sako karinis patarimas, ir jeigu karinis patarimas reiškia tiesa, ir to reikia, ir darysim taip. Viena vertus galbūt, nes, sutikim, absoliučiai didžioji dalis visuomenė tikrai neišmano, kur ten kokį ginklą reiktų pirkti ir apskritai jokių ten karybos niuansų nežino. Tai galbūt yra tikrai svarbu tas karinis patarimas, bet taip, iš kitos pusės tai ir sukurta yra ta atmosfera, baimės atmosfera, pagrįsta ar ne mes arba sužinosim, arba ne, ta prasme niekada galimai nesužinosime, ar jinai buvo pagrįsta ar ne, arba sužinosime labai su liūdnom pasiekmėm. Ir mes nežinom, bet va ta atmosfera yra tokia, kaip, dieve mano, ne pirmas, ne antras, ne trečias kartas, tiesiog, kad Lietuva dar tokioj situacijoje šviesioje atminty nebuvo. Jinai gal buvo 30 kažkelintais ir žmonės nesusigaudė arba susigaudė, bet nesiruošė ar ne, o dabar turim tokią situaciją, bet kitose šalyse tai tas buvo. Jeigu jau kalbam apie Izraelį, tai Izraelyje visą laiką yra didelė tikimybė, kad rytoj bus antras holokaustas. Tiesiog. Ir tada dėl to yra karinis patarimas ir mes darom, ką norim. Tai taip ir yra. Ta visuomenės kontrolės mechanizmas, kuris vyksta nebūtinai visiškai suvokiant, kad jisai vyksta. Aš pilnai tikiu, kad dauguma žmonių, kurie labai nori apsiginkluoti, susidėti minas ir ten viską padaryti, jie tikrai nuoširdžiai baiminasi ir tikrai, kaip sakyt, argumentuotai pagrįstai tiki ir galbūt yra teisūs, kad pavojus yra didžiulis ir kad reikia viso to, bet taip nebūtinai yra. Ta prasme, kad jie nebūtinai, noriu pasakyti, kad nebūtinai reiškia, kad jie suvokdami sąmoningai tiesiog visuomenę baimina tam, kad galėtų ją kontroliuoti ir prakišti, ką nori, nupirkti bet kokių ginklų, gauti atkatą galbūt, aš nežinau, irgi, tokie dalykai. Nebūtinai jie tai daro sąmoningai. Galbūt ir yra ir tokių, bet kad patogu tai turėti, tai aš nežinau, kiek knygų prirašyta apie tai, kad patogu turėti tą baimę. Tai... Bet, visiškai taip, bet esmė, kad aš taip suvokiu, kad karas yra pralaimėtas tam tikrą prasme. Jeigu mes prarandam kritinį mąstymą, jeigu mes prarandam diskusijų laisvę, nes čia kažkas nebuvo didžiausias skandalas, kur kažkas pasakė, kad nenori kariauti. Ir, ta prasme, buvo žurnalistė, gyvenimo būdo žurnalistė kaltinama, kaip jinai išdrįso užduoti tokius klausimus. Ir aš po to taksi važiuoju ir man taksistas sako, kad pas mus žodžio laisvės nėra. Ir jis būtent šitą atvejį turi omeny, nes jis irgi sako, kad aš irgi nekariausiu. Bet esmė, kad mes tada nežinom, kas iš tikrųjų norėtų tą ginti Lietuvą, nes mes nedrįstam apie tai diskutuoti, mes nedrįstam apie tai kalbėtis ir taip toliau. Čia yra draudžiamas tabu. Bet man lygiai tas pats, mes, nežinau, dėl pabėgėlių teisės, mes visiškai atsisakėm pabėgėlių teisės, bet kokiu pagrindu mes užsidarėm sieną, net teisėtai atvykus į pasienio kontrolės punktą negali pasiprašyti prieglobsčio. Ir mūsų tai yra kariavimo būdas, ne prieš Rusiją, bet mes, ta prasme, šiuo atveju esam irgi pralaimėję, jeigu mes teisinės viršenybės naikinam teisinę viršenybę pas mus pasienyje. Tai diskusijų nebuvimas man tai čia yra didžiulė problema, nes aš žinau, kad aš kariniam kontekste mes pralaimėsim. Ta žmogaus teisų perspektyva jinai pralaimės. Ne? Bet kodėl jinai apskritai nevyksta, man tai čia yra neįtikėtinas dalykas. Nes kur nors Ispanijoje, kur nors netgi toj Suomijai, jie užtruko šiek tiek, kol išstojo iš tos konvencijos. O Ispanijai tai dabar neseniai tai čiut nežlugo vyriausybė, nes jie pasakė, kad pirks ginklų iš Izraelio.
čiut nežlugo vyriausybė, dabar kitas sprendimas, ne ginklų embargas ir dabar dar vienas, kad mes stumsim tą embargą dar toliau ir sankcijas stumsim. Tai, ta prasme, kažkoks sąmoningumo momentas yra, kur tu gali kvestionuoti ir diskutuoti ir keisti poziciją, ko pas mus, aš tai labai pasigendu ir man labai trūksta. Čia vienas dalykas, tada kitas dalykas, kurį iškelčiau, man tai yra labai įdomu, ką mes darom dėl tų dviejų valstybių, be to, kad pasakom, kad mes remiam dviejų valstybių, žodžiu, sprendimą. Aš niekad nesu gyvenime mačius jokio realaus veiksmo, kad būtų kažkas padaryta, kad Palestina egzistuotų. Nes kai dabar Palestina yra naikinama, tai šitam kontekste, ta prasme, kai tu nieko nedarai ir dar remi Izraelį, galimai remsi pirkdamas ginklus, aš nematau be to pareiškimo, kad mes kažką darom, kad egzistuotų tas dviejų valstybių principas. Balsuojam teisingai Jungtinės tautų generalinės. Ta prasme, nebalsuojam. Čia vienas iš įdomių. Nebalsuojam. Nu kaip kada, šiaip tai nėra ten labai blogai tie balsavimai. Bet... Nu, jo, balsavimai vyksta pagal ten, kaip čia, pagal ES liniją ten. Tai balsuojam, bet čia dėl to vienas iš įdomesnių dalykų prisiminiau tą kritiką, kad maždaug, kad viskas su mumis gerai, nes mes teisingai balsuojam. Klausimuose, kuriuose rezultatai daugiau mažiau aiškus. Aš turiu matyti, jeigu mes nepalaikom, iš tikrųjų balsavimuose dėl Izraelio Lietuva balsuoja daugiau mažiau vidurkis ES valstybių, kuri ten maždaug nepalaikymas rezoliucijoms, tai yra palaikymas rezoliucijoms, ten gal 20% yra, tai visiškai taip viskas gerai, bet jos esmė, kad jos yra rekomendacinės, tai čia šia prasme tai yra maksimumas. Ir čia Lietuva laikosi tiesiog bendro susitarimo su ES. Ir dėl to aš tiesiog čia pajuokavau, nes buvo viena iš Facebook'o diskusijų, kur argumentas, kad Lietuva yra kritiška, buvo būtent tas balsavimai, kurie yra, aišku, juokingi. Bet tai mes, pavyzdžiui, per paliaubų paskutinis balsavimas buvo, kur čia mes susilaikėm, kur jau visi balsavo, ten jau ir Vokietija, ir Lenkija, žodžiu, visi tie Izraelis. Tai, nežinau, paprastai mes tiesiog susilaikom, aš tokį ar klystu. Ir tada išskyrus tą vieną balsavimą, kur mes balsavom prieš Ameriką, ne ten perkelimą ambasados, tai aš esu tokia, bet neprisimenu niekad, kad balsuot. Už UNRWA šitą balsavom, už. Ir gal paskutinis balsavimas šviežias dėl santykių peržiūrėjimo, ne? Labai toks ryškus, kur skirtingai net nuo mūsų kaimynių Baltijos ir... Taip, paskutiniai keli balsavimai, taip, aš tą tendenciją biškutį žiūrėjau. Bet aš čia tiesiog norėjau pajuokauti, kad kai mes maždaug sakoma, kad kritika, kartais sakoma, atkreipia dėmesį, kad mes ne visada balsuojam taip, kaip JAV nurodo. Duokit medalį. Čia, bet iš tikrųjų tai taip, bet... Ir Ramaloj turim ofisą, ne? Čia, kur kultūrinius, ekonominius santykius kažkokius palaikom. Klausykit, aš turiu klausimą, kaip nemažai metų visai mirkęs akademijoje ir tai buvo didelė mano tapatybės dalis. Man labai įdomu, jūs dar esate tenai, Dovilė, su Skirmantu. Kur yra akademikai Lietuvos? Kas, prasme? Aš, pavyzdžiui, aš nežinau kitų laukų. Vagoda turi tarptautinės teisės dėstytojų tyliai sėdinčių. Mano laukas buvo istorikai ir konkrečiau žydų studijų istorikai. Ir yra visiška tyla. Aš suprantu tokią priedangą, kur akademikai būna labai metodiški ir jie į politiką nesikiša ir aktyvizmu neužsiima, bet kai juos pakviečia pakomentuoti vieną ar kitą dalyką, kuris yra ne visai tiesiogiai, bet susijęs ir su šitu, tai jie mielai pakomentuoja, bet pakomentuoja taip, kad nebūtų paminėtas žodis Izraelis ar kažkas. Tai apie žydus, apie antisemitizmą galima papasakoti, bet iki tam tikros ribos, pavyzdžiui, ar ne? Bet čia aš jau miniu čia kažkokių porą tokių atsitikimų
ten kai prasidėjo kalbos apie kylantį antisemitizmą ar ne, ar panašiai. Bet iš esmės tai yra visiška tyla. Žinau vieną atvejį, kur buvo parašytas kritiškas straipsnis į Lūžį, žinau, kad tai buvo žmogus iš akademijos ir dar žinau, kad buvo pasirašytas su slapyvardžiu tas tekstas Lūžio žurnale. Tai va, ir tyla? Kam reikalas? Man tai būtų sunku pasakyti, nes aš pats esu iš Teisės instituto, ne, mes tokia maža mokslo įstaiga ir nesu ten burbulė labai VU, Riomerio ar panašiai. Tokio didelio kontakto nėra, tai sunku pakomentuoti. Tik tai, ką paminėjai, kad mažai mokslininkų užimančių aktyvią poziciją aktualiais visuomeniai klausimais, iš teisės, tarkim, ne? Tai čia faktas, nes, pavyzdžiui, kad aš palyginus dažnai matausi žiniasklaidoj, tai čia yra toks net keistas dalykas, nes dar yra visas VU, yra visas MRU, yra VDU ir man tenka galimybė, kad mano balsas būtų išgirstas, mane kažkas kalbina, tai čia galim sakyti, sekasi, kad mažoji šalyje gyvenu. Bet netgi mažoji šalyje dar yra konkuruojantis, pavadinkim, 3 universitetai, kurie apie ten mano temas galėtų pasisakyti. Ir ne, aš kalbu, arba TTK Seime kokiuose komitetuose, vienas kitas yra ir kitas mokslininkas, bet ne, taip, prašom, sakykitės, krėslas laisvas, sėskitės ir kalbėkitės. Tai tokia įdomi situacija. Tai čia nekalbant net apie tokį specifinį klausimą. Ir čia aš kalbu būtent tokia teisės. Gal ir teisė, nežinau, gal kažkokia šiek tiek yra specifika, gal nemažai tų teisininkų pamąsto apie kokias nors teisėjų karjeras gal, o čia jau politiškai neutralu, čia dar prezidentas sprendžia ir taip toliau ir panašiai. Gal dar toks šiek toks momentėlis yra. Bet faktas, kad tylu ganėtinai, aš jaučiu tylą. Aš tai turiu daug atsakymų, daug atsakymų čia yra. Iš principo, tarptautinis, jeigu galvojant tikinis aktyvizmo, tai nėra įprasta pas mus, jeigu tai nėra susijęs su, nežinau, su kuo labai taip suarčiau, ar ne, bet jeigu tai ilgesniais klausimais, tai turbūt labai mažai kas tiesiogiai, pavyzdžiui, parašytų kokią nors aktyvistinį komentarą. Tai čia tokia tradicijos nebuvimas, aišku, bet tai čia gal tik vienas. O kitas, aišku, paprastas paaiškinimas, nėra daug žmonių, kurie šiaip išmano situaciją ir tie, kurie išmano, 2-3, 2 gal ateina man, tikrai išmano, ar ne? Tai akivaizdžiai, aiškiai, kaip kalba ir tada gauna, aišku, labai daug per galvą kritikos, bet jie, aišku, kalba daugiau mažiau. Aš tai esu pasakiusi Ievai Koreivaitei, kai tada, kai buvo tas pikas ir jinai kurį laiką komentavo gan intensyviai, paskui, aišku, turbūt užkniso viskas. Aš sakau, Ieva, kaip keista, sakau, šiaip tu nekalbi kažko labai kategoriškai neįprasto, jeigu tu būtum vakaruose šnekėtum kokioje žiniasklaidoje. Tai gal jinai būtų galbūt ten kažkokiam centre, bet kažkur ten neišėtų tikrai iš kategoriškų normalumo supratimo. O čia pas mus gaunasi vos ne, tie visi epitetai, kurie jūs gaunate, kai pradedate kalbėti. Tai čia tas laukas, tai tas paaiškinimas irgi, kad laukas yra toks įtemptas ir toks išbalansuotas, kad reikia pasiryžti ir daug žinoti, bet kartu ir pasiryžti kalbėti. Aš kelis kartus esu buvusi pakviesta, aišku, aš daugiau stengiuosi dažniausiai sakyti, kad aš vidaus ten stengiuosi Izraelį irgi labai nelįsti, nors aišku, kažkiek ten žinai. Tai kiek gali pasakai, bet tie pakvietimai, aišku, riboti ir jie kažkur paskęsta šnekėjimo kontekste, bet aš, pavyzdžiui, nesirašiau kompetitinga, būtent, pavyzdžiui, parašyti kažkaip. Tai būtent dėl to neišmanimo klausimas yra svarbus. Tai šitie visi elementai irgi svarbus. Plus reikia pripažinti politologai, kuriuos aš žinau, beveik visus ar ne, tai domisi kitais dalykais ir daug paprasčiau yra pakritikuoti. O tos 2, kur minėjai, tai čia yra Koreivaitė ir Račius, turbūt, ar ne?
Ir Račius ir Ieva Kureivaitė. Gal atleiskite, jeigu kažką pamiršau. Aš žinau, kad Goda tikrai išmano, kaip ir tu Tadai, bet kitos erdvėse vis tiesiog. Daug daugiau žmonių išmanančių, bet jeigu kalbant apie tą politų ekspertizę, kurią žinau, tai tikrai nedaug. Tai iš principo, apie ką mes kalbam tada, ne? Taip. Aš tik tai noriu, aš jau čia bedavausi šitam podcast'e nesikį, bet čia, kadangi Skirmantas yra man tai yra labiausiai, panaudosiu abydną žodį, ne, dėl to, kad tarptautinės teisės specialistai visiškai nediskutuoja, nes čia lawfare kontekste yra nepaprastai įdomus dalykas, ne, 24 metų Liepos mėnesio tas patariamoji nuomonė yra vienas netikėčiausių dalykų, kai okupacijos tas žodžiu, jus atbelo ir jus inbelo yra sujungiami ir ta prasme dabar nėra tokio dalyko, kad neteisėta okupacija tampa neteisėta. Tai ne šiaip sau, kur Dovilė sakė, kad čia tampi, kaip čia pionieriam, jeigu naudoja žodinę okupuotas vakarų krantas, reikia naudoti jau neteisėtai okupuotas vakarų krantas ir skaičiuojasi, net turi pastraukti Izraelis greitų metų iš neteisėtų teritorijų oficialiai, nes jam yra jungtas laikas. Bet tai mes turime dėl genocido konteksto irgi diskusijas dėl laikinųjų priemonių, ar siūlomas etninis tas valymas, žodžiu, ar tai yra karo nusikaltimas, kas yra siūlomas, bet ar gali prilygti ir nusikaltimams žmoniškumui. Kiek įsijungsi tarptautinė erdvėje diskusijų, ta prasme, tai vyksta nuolatiniai straipsniai. Čia yra tiesiog ir jie nebūtinai turi būti super propalestinietiški, jie tiesiog yra, kiek yra medžiagos toms diskusijoms, ne, ir teisiniams niuansams, ar nepasenus, kaip ta sistema reaguoja ir taip toliau, kas vyksta dėl to, kad Vengrija pasako, kad išstos iš tarptautinio baudžiamojo teismo, ne, kaip mes su tuo tvarkysimės ir taip toliau, ar institucijas reikia perkurti, kas vyksta, kad yra pirmas kolonijinis genocidas nagrinėjamas netarptautiniam teisingumo teisme. Tam pačiam kontekste, tarkim, šito rohinių genocido kontekste Vokietija, UK kalba vienus dalykus, čia sako, kad stos Izraelio pusėje, kur visiškai galima palyginimus dalykus. Tiesiog yra tiek daug dalykų, kas vyksta. Dabar, pavyzdžiui, šiandien prasidėjo Gazos tribunolas, tai yra žmonių tribunolas, kur pavargo laukti ir dabar tarptautinė teisininkų bendruomenė tiesiog kuria tokį žmonių tribunolą, kur bus klausomi, žodžiu, liudininkai ir vyksta tas pats teismo procesas, ir dėl genocido ir panašių nusikaltimų, žmoniškumo ir karo nusikaltimų. Ir tai yra teisiniai argumentai, tai nesvarbu, kad tai nėra tos pačios sistemos dalykas, bet yra apie ką kalbėti ir tada tarptautinės teisės ekspertai tyli. Man tas yra apskritai nesuprantama, nes čia, ta prasme, palyginimai su Ukraina, visi dalykai, niuansai, čia galima apie labai daug ką kalbėti. Tai kur tie tarptautinės teisės ekspertai? Gal straipsnius rašo? Tyliai. Arba reikia jų paklausti, ne? Sunku čia spėlioti, galvojame apie Justiną, ne, kaip, bet, tiesiog jo yra pasirinkimas, prioritetai. Justinas Žilinskas, jis yra gal didžiausias tarptautinės teisės ekspertas. Tiesa, gal jų irgi nėra tiek daug, ne, tarptautinės teisės ekspertų. Ir nesigirdi to analizė, bet vieną kartą reiks paklausti. Aš tai galvoju, aš irgi kritikavau ten tą lietuvišką žiniasklaidą, bet galvoju ir apie tą ekspertinį akademinį sluoksnį. Tai irgi, kaip galima taip sąžiningai pasakyti, kad dalis, ypatingai komentuojančios dabartinės situacijas visas, tai, yra tos oportunizmo šiek tiek yra, aišku, kad maždaug, kad tas noras galvojimas apie pataikymą arba šnekėjimą daugiau mažiau, ko tikimasi, irgi yra iš dalyje žmonių. Tas buvimas viešumoje irgi pritraukia, kaip narkotikas, ar ne, ir tada tam tikros, gali būti, kad dalyje yra tam tikras pojūtis, kad reikia tam tikrų būdų šnekėti, tai aš net metu šito irgi. O kadangi erdvė yra Lietuvoje labai aiškiai, tada tiesiog įsipaišai į tam tikrą kalbėjimo būdą. Tai tiesiog žiniasklaida
jeigu mes kalbam apie neakademinius, kai aš sakiau, straipsnius rašantis ir kurių niekas neskaito ir ten savo karjeras darantis, tai čia viena dalykas, bet mes kalbam labiau ne akademiją, ne prasme, bet ekspertinę tą bendruomenę, kur universitetai, aišku, arba kiti tyrimų institutai uždeda tau legitimumą tą, kuriame tu dalyvauji. Tai va šia prasme ekspertinė bendruomenė yra irgi tos žiniasklaidos dalis. Ir kaip tada, kokiu būdu, pavyzdžiui, tada reikia pradėti galvoti, kokiu būdu kažkas yra kviečiamas, nekviečiamas komentuoti kažką, tai kokios laidos, koks rinkinys susidaro, kokių pozicijų, tai irgi galima žiūrėti. Tada iš tikrųjų ekspertizė tampa to lauko dalimi, kurioje tu dalyvauji ir tada neišvengiamai sąmoningai ir nesąmoningai, kai pradedi žaisti pagal tam tikras žaidimo taisyklės. Kodėl aš pajuokavau apie tą okupaciją ir vakarų krantą, nes aš kažkur ant save pagavau, kad aš tega nenoriu sakyti to žodžio. Ir aišku, pradėjau galvoti, kodėl, ten pagauni save, bet tų šališkumų gali būti daugiau, kurių nepagauni ir kurie mes irgi nepagaunam. Tai, ir tada tas irgi toks galbūt savikontroliavimas, kuris galbūt neturi prasmės, tokios savisauga, kurią tu susigalvoji, kad tau taip reikia daryti. Tai man atrodo, kartais tokiais jautriais klausimais ir kur erdvė yra perkrauta, viešoji erdvė perkrauta, kartais taip irgi atsitinka. Ir su žurnalistėmis, ir su ekspertais irgi labai smarkiai. Taip čia aš net ir per save, pagal savo aplinką šiek tiek bandau reflektuoti. Nežinau, ar tai čia ar kažkas gali radikaliai, kad nesutikti, bet man atrodo viena iš interpretacijų. Tai, kad pas mus kažkas keisis, yra kažkokių perspektyvų, ne, akademinė bendruomenė turi savas niuansus, teisininkai, bet kas mes visuomenės spaudimo neturim, visuomenės spaudimas taip pat susijęs ir tai, kaip yra tokie dalykai nušviečiami žiniasklaidoje, ne, tai žiniasklaida nesikeis, nes nieks ten nevažiuos. Niekas nevažiuoja ir vakarų krantą, kuris yra pasiekiamas ir tada kažkokiu perspektyvų, nes man tai yra tiesiog kitas kontekstas, kur galima šitą klausimą žiūrėti ir gal aš dar kartą irgi klystu, bet kokia tikimybė Lietuvai išlikti, ne, tarptautinių taisyklių nesilaikančioje sistemoje. Mes esame maža valstybė. Prasme, kad mes tikimės, kad Amerika, mes žinom, kokia Amerika dabar patikima, ne, kad Amerika mus apsaugos. Mes pagal ką čia, mes tikrai neapsiginkluosim tiek, kad galėtumėm vieni atsilaikyti, tai mums reikia kažkokios tarptautinės sistemos. Ir jau ten moralę pamirškim, galvokim apie taisyklės ir tarsi Pietų Afrikos Respublikos tas apeliavimas į tarptautinę teisingumo teismą. Tai yra tiesiog bandymas susigrąžinti kažkokias taisyklės ir pasakyti, kad mes turime normas, ne, mes turim ne dvigubus standartus, mes turim tos pačius standartus. Ir tiesiog man tas nesuvokimas, ką tai reiškia, kur mums dabar nusipjautam tos tarptautinės teisės, nes mes žaisim tos žaidimus, aš jau tą sakiau, kad Kacas aš nekiek nebejoju, kad jeigu tarptautinis teisingumas kaip čia veiks ta sistema, tai Kacui tai be jokios abejonės turi būti arešto orderis. Čia pirmų numerių, po Smotričiaus ir Ben-Gviro, tai Kacas man yra trečias numeris, kuriems turi būti kaltinami. Čia vadinamas gynybos ministras, jeigu kas nežino. Kuris atsakingas už humanitarinės pagalbos patekimą į Gazos ruožą. Taip, tik tai ta taisyklė nugalėtojai neteisiami, ne, ir jinai taip labai ryškiai veikia. Amerika visiškai neliečiama, Izraelis irgi neliečiamas faktiškai. Tai kalbėti apie tokį teisingumą, jo labai sąlygiškai mes tik tai galim. Kaip viena, kad ignoruoja tarptautinius teismus JAV ar dar kas nors, tai tarptautinės teisės principų pačios taisyklių sistemos nekeičia, kad kažkas nesilaiko, kol dar mes laikomės, dar tai egzistuoja kaip pavyzdys. Bet kiek tie pavyzdiniai dalykai yra realybėje, kažkiek veikia tai, kaip nemažai, kaip sakoma, net ir baudžiamoji teisė labiausiai veikia silpnuosius, kuriuos lengva pagauti
įkaltinti ir nubausti. O tarptautiniu lygiu irgi faktiškai tas ir vyksta, ne? Ką nesunku įkaltinti, tą įkaltinį, o yra tokie, kuriuos įkaltinti. Tiesiog iš jėgos pozicijų ir neišeina, ne? Tai ar Putinas kada nors bus teisiamas? Tik kai Maskva sudegs, jeigu kada nors, tik taip. Tai va, bet aišku, mes negalim sakyti, kad tarptautinė teisė nuo to išnyksta, bet irgi, kaip ir tas pats teisingumo teismas, jisai nebaudžiamasis teisingumo, jis kai remiasi gera valstybių valia, mes jums išaiškinsim, kaip mums atrodo, kaip čia yra pagal tarptautinę teisę, o toliau jau jūs darykit kažką, ir jeigu nėra kam daryti, ir nebus tai įgyvendinti, nebus tiesiog konstatuota. Nors iš kitos pusės tie konstatavimai yra gana svarbus, ir čia pradžioje pokalbio mes kalbėjom, arešto orderiai ir baudžiamasis teismas čia į priekį kažkur taip, bet jisai, dar gerai, kad buvo viešinami tie arešto orderiai, sustiprina ir dabar jau sustiprina pozicijas, svarstančių, kaip čia yra, kur čia ieško kokių objektyvių pagrindų tam, kas vyksta patvirtinimu, nes tai jie tokį ir dabar jau politinį vaidmenį atlieka, taip bandant tiems susigaudyti. O kaip ten galų gale kada nors vyks, tai čia labai neaišku. Aš nežinau, ar esu minėjęs čia galbūt, bet dar papasakosiu. Aš po magistro važiavau čia 2012-2013 metais. Buvau Izraelyje, mėnesį laiko gyvenau ir teko sudalyvauti Tel Avivo universitete, ten kažkokios studentų organizacijos sionistinės paskaitėlėje. Ir nepamenu, kokia ten buvo konkrečiai tema, ar būtent apie kažkokią politiką Izraelio kažką, ar susijusią su okupacija ar ne, bet labai gerai atsimenu, kad esminė žinutė buvo tokia, kad nes man labai rezonavo su to, kas tuo metu dar Lietuvoje buvo. Aš tada tik tai pradėjau sekti tą, bet paskui po kažkiek metų labai, labai gerai surezonavo, nes kol Lietuvoje vis dar po to ir daug metų ir turbūt dar iki šiol argumentai yra, kad kažkas su ta tarptautinė teisė, teismas priėmė kažką, bet tada sako, ne, teismas taip nepasakė, tiesiog kvestionuojamas pats tas sprendimas, tekstas, aplinkybės, įrodymai, dar kažkas. Tai jau 2013 metais ten nebuvo apskritai kalbos apie tai, kad ten, kažkaip, prasme, pagrindinė žinutė buvo tokia, tarptautinės teisės tokio dalyko nėra. Ir apie tai ir buvo kalba, kad jos nėra, nes jinai yra tik tai popieriui, jinai tik tai susitarimuose yra ir jos tokios nėra. Nes padarė tokią atskirtį maždaug, kad jeigu tu turi valstybę su teisinė sistema, tu turi policininką, prokurorą, teisėją ir kalėjimą ar kažkokią bausmę ar kažką. Tai ir viskas labai labai gražiai veikia. Tarptautinė teisė yra tiesiog tarptautinių santykių tąsa, susitarimai ir jinai keičiasi priklausomai nuo tarptautinių santykių, o ne nuo teisės pačios savaime kažkokios, tai ar ne? Tai va, ir tai buvo kažkokios sionistinės organizacijos argumentas. Tai jeigu jūs čia norite kažko pasipiktinti, kad čia kažkas palestiniečiam ne taip, nes Ženevos konvencija ar whatever konvencija, tai žinot, toks čia tas jūsų ir argumentas. Čia dabar mes taip susitarę, kitą kartą taip susitarsim. Tai jeigu čia apie Izraelį tiesiog pasakysiu, kad neseniai buvo aukščiausio teismo sprendimas dėl humanitarinės pagalbos. Tai viską Izraelis daro teisingai ir kreipėsi žmogaus teisų organizacijos Izraelio, prašydamos įpareigoti leisti humanitarinę pagalbą į Gazos ruožą ir teismas, 3 teisėjų kolegija nusprendė, kad viskas yra tvarkoj. Čia per blokados tą laikotarpį. Ir dar yra naratyvas toks, kadangi tarptautiniai teismai yra prie jungtinių tautų, o jungtinės tautos yra biurokratija, neveiksminga ir toks vos ne blogis, kurio jau reiktų atsisakyti su visom veto teisėm, tai visas tas jungtinių tautų negatyvus perkelia ir teismam ir tokiu būdu ir nurašo. Čia aišku labai patogus kalbėjimas, kai tu nori nurašyti tas išvadas ir nori jas sumenkinti.
Tai tokių, taip, yra teisinio to nihilizmo tarptautinio. Tai kas Lietuvą girdės, jeigu prireiks? Kur girdėsi? Tarptautinėje erdvėje mes sakysim, žiūrėkit konvenciją. Kad nebūtų taip, kad sakytume, žiūrėkit NATO sutartis. Ir mums sakys, matom, pagalvosim, pasitarsim. Tai Trumpas sakė, ne, per praeitą kadenciją, čia mirti dėl Juodkalnijos kažkokios, tai... Bet Lietuvoje neseniai kreipėsi Tarptautinį teisingumo teismą, tai vienoje vietoje mes nekreipiam dėmesio, kad čia buvo pritaikytos 3 kartus laikinosios priemonės, ne, ir genocido kaltinimas nėra iš oro laužtas, bet mes tam nekreipsim dėmesio, bet mes pasikreipsim dėl Baltarusijos. Tikėjimas teisė teisingumo teismo, ne teisingumo. ICC yra, ar ne, tik tai mes norim, kad jis veiktų ten, kur mes norim, kad jis veiktų ir nenorim, norim, kad neveiktų ten, kur nenorim, kad teisė veiktų. Tai čia tiesiog. Ir kita vertus, aišku, atkreipkite dėmesį, kai ten buvo kai Netanyahu gavo arešto orderį, buvo užklausa Urme padaryta, tai Urmas, aišku, teisingai atsakė, pranešimas, Lietuvos kontekste suvokimas, kad vienas iš tokių, kad ir šlubuojančių dalykų, kaip tarptautinė teisė, įgyvendinimo ir realizavimo prasme, yra vienas iš tų svarbių pastolių, kurių mes turime laikytis ir turėsime. Tik tai yra daug visokių išlygų ir taip toliau. Tai čia vienas dalykas svarbu, kad suvokimas yra ir tas tikrai, dabar aš nežinau, dar nesuprantu, nepakankamai daug išklausiau ministro kalbėjimo, bet Landsbergio ministro, užsienio reikalų ministro kalbėjimas tai buvo, aišku, labai smarkiai, netgi daug smarkiau negu ten kokiu nors, smarkiai, nelyginant apie tas taisyklėmis pagrįsta tvarka, tai aišku, tas labai dažnai kartojamas argumentas, kad kaip Lietuvai tai svarbu, čia bandant atkartoti Bideną, bet ne tik tai. Tai šitas elementas, man atrodo, išlieka, bet jisai yra su žvaigždute, visą laiką yra papildomų sąlygų. Tai šitoje vietoje, kaip bet kurioje valstybėje. Čia mes, aišku, turbūt nenorim nueiti, bet tas, kas dabar vyksta, ne dabar turiu minti ne šiais metais, bet tas pastarosius dešimtmetį, su ta liberalia pasaulio tvarka vadinama ir jos pokyčiais ir ką čia Trumpas įnešė, tai yra klausimų, kas čia vyksta ir kokią čia mes sistemą perinam iš tos idėjos apie tai, kad mes gyvenom tokioje institucionalizuotoje tvarkoje, tarptautinė prasme, su tarptautinės taisyklėmis varintą tvarką, kiek jinai buvo, mes čia turim daug visokių išlygų ir šalto karo istorija visoko rodo, bet tas mitas buvo ir yra stiprus gajus, kad tai buvo, bet akivaizdu, kad tai, net jeigu tas mitas buvo, tai dabar jisai nyksta. Liberali pasaulio tvarka yra iššūkis ir labai plati tema ir labai legitimus klausimas yra apie ko mes norim iš čia ir kas bus, ar mūsų argumentai bus išgirsti, kai reikės. Tai čia yra tikrai labai legitimus klausimas, bet jisai įsipaišo į daug tą platesnį procesą, kokia tarptautinė tvarka susiformuojasi, nebūtinai nauja kokia, bet koks pokytis įvyksta. Ir tada jau Lietuvai, čia kaip mažai valstybei, reikės rasti, ne tai, kad jinai prisidės prie kūrimo, bet reikės rasti vėl tokį adaptyvų būdą rasti savo vietą. O jeigu tas pasaulis sakys, kad nusispjaut ant Hagos, tai pagaliau ir kas, man atrodo, nusispjausim. Tai mes ne tik tai, kad nusispjaus, man atrodo, mes vieni pirmųjų. Nes dabar neseniai Lietuva pasirašė kreipimąsi 13 gal valstybių dėl Europos žmogaus teisų konvencijos, ten pabėgėlių teisės srityje, reikia labai pergalvoti. Tai mes pirmi šaunam, kai reikia kažkokią konvenciją nukilinti, tai kažkaip mes esame, žodžiu, kas patogu. Avangardas. Jo, tai kažkaip nežinau, čia viskas labai skamba liūdnai ir niūriai, tai pas mus GPB taip įprastai yra, mes labai pataikom, nes kaip mes buvo, net kažkas, Tomas ir kas net naudojom terminą kažkokį, tokį gruzo.
GPB gruzas toksai. Pasibėdavojimas. Jo, ir dėl to buvo šitas chat GPB pirmiausiai formatas buvo apie tai, kad reikia pajokauti apie kažką. Bet beje, vieną pastabėlę, Dovilė paminėjai Urmą ir kad Landsbergis sakė, kad vykdys ICC arešto orderį, ar ne? Tai ar nėra taip, kad šiaip jau ne politikai turėtų spręsti to, tai yra valstybės teisinė sistema ir jeigu atskrenda Netanyahu ir Urmas pavyzdžiui, arba prezidentas nenori, kad būtų sulaikytas, tai ne jo sprendimas yra, o turėtų sulaikyti į elementariai policiją, tiesiog nusileidus lėktuvo, sienos apsauga turėtų sulaikyti. Na, jau. Taip, bet jo. Tai va, bet irgi įdomus žaidimas, va, nes šiaip tai valstybės, ne Orbanas turėtų nuspręsti, ne Budrys, ne kažkas, tai o turėtų tiesiog policiją sulaikyti, ne, bet taip nėra. Ir istoriškai buvo tas momentas, man atrodo, dėl Pinocheto, ne Jungtiniai karalystėje, kai Thatcher ėjo lankyti ir stiknėjo jam namų areštas, nes kažkoks teisėjas išdrįso čia pagal universalę. Galima gal jį areštuoti. Čia paskutinis. Čia seni laikai, tai čia įdomu koks dalykas, bet aš dabar prisiminiau, čia jau ėjom į pabaigą gal, bet tiesiog, kad vieno dalyko nepaklausiau, tai dėl universalios jurisdikcijos, bet ta prasme, aš esu įstikinusi, kad per gynybos formą Lietuvoje buvo karo nusikaltimus vykdžiusių žmonių. Žinant bendrą kontekstą, kad visa kariuomenė yra įsitraukusi šitą procesą, tai nėra, nėra vienkartiniai atvejai, o bendra visuma. Tai man yra labai įdomu dėl to, kad kitose valstybėse tai vyksta. Ne? Mes turim Hind Rijab Foundation, tai yra 5 metų mergaitės, kuri buvo nužudyta 305 kulkom, kai kvietėsi pagalbą, žodžiu, ir jos vardu yra pavadintas fondas. Ir jie kaip ir žiūri, kad į šalį atvykus kareiviams, kurie internetą uploadino labai daug vykdomų karo nusikaltimų, tiesiog teikia informaciją šitam open source tyrimams. Ir atskirose valstybėse yra pradedama tyrimai ir tada kreipiamas į prokuratūras. Ir man būtų įdomu, ar teoriškai tai galėtų būti Lietuvoje toksai atvejis. Čia mano klausimas. Jo, universalioji jurisdikcija, tai jinai sako viską, jūs galite daryti, ne, kad ir kas, bet kur ir taip toliau. Tik tai čia šalia to, jeigu mes galvojam apie kokį nors tokį politinį kontekstą, net ne politiko generalinės prokuratūros ar panašiai, ne, čia yra ir tie tokie praktiniai dalykai. Pavyzdžiui, mes esam toli, ne, galimybės ištirti, pradėti tyrimą tai viena, jį tęsti ir sėkmingai privesti iki galo, perspektyvas šitokias, apie kurias turi pagalvoti. Pavyzdžiui, prokuroras, kai daro tyrimą, pulti ir suimti žmogų, nemanant, kad pavyks jį nuteisti, tai prokurorai neturėtų daryti. Tai čia tokie truputį yra dalykai. Antra, dabar prokuratūra užsiema karo nusikaltimais ir kitais ir visas pajėgos į Ukrainą, nes ten yra baisiai daug ką veikti. Yra tai toks momentėlis ir resursų dar, pavyzdžiui, jeigu keltume klausimą, dabar darykim tyrimą dėl Izraelio karo nusikaltėlių. Tai toks, dar ir resursų, šalia ten geros valios klausimų ir taip toliau ir politinio nusiteikimo tai daryti, yra tokie praktiniai aspektai. Taip, bet teorinė galimybė. Dabar įsivaizduojam, nes kad kažkas susibūrė ir su tarptautiniais advokatais, ir suranda žmogų. Ja. Tai galima krizę sukelti tam tikrą šalyje. Bet aš tiesiog tam tikrų vilčių ieškau, nes aš manau, kad jeigu pas mus vyks tolesnis bendradarbiavimas, tai tokių potencialių karo nusikaltėlių Lietuvoje tikėtina, kad bus. Jo, nes Lietuvoje čiagi buvo ir platus pristatymai ir šitas klausimas buvo aiškinamas pranešimuose nusikaltimo Ukrainoje kontekste, kad yra jungtinės tyrimo grupės, kai jau esi pasiryžęs ir labai nori daryti kartu su kitom valstybėm, kooperuotis, teisėsauga kooperuojasi, kai nori, kai skiri resursus ir matai gal kažkokią galimybę,
imi, darai ir padarai. Tai tik tiek, kad Ukraina resursų tikrai labai daug semia iš pačios Ukrainos ir jai padedančių valstybių. Tai čia ir prie gerų norų yra netgi objektyviai šiek tiek komplikuota, bet šiaip tai taip susikooperuoti, labiau jeigu Lietuvai vienai sunku pagalvoti, su kuo čia susikooperuoti ir jungtinį tyrimą daryti ir suimti. Teoriškai, kaip sakai, teoriškai ir kaip taip. Aš turiu pasiūlymą praktinį, kadangi Izraelis yra visokiom prasmėm yra siekiamybė. Aš daug esu straipsnių perskaitęs spaudoje apie tai, kad yra maža demokratija, apsupta priešų ir ten technologijos aukštos ir taip toliau, ir Lietuvai reikti būti kaip Izraeliui, tai mes galim pasisemti šitą gerąją praktiką ir sulaikyti žmonės ir net nebūtinai pareikšti kaltinimus porą metų, pavyzdžiui. Kas vadinama tenai administracinių sulaikymų. Tai va, jie ten tokių tūkstančius turi, tai kodėl mes galėtume biškiai, jeigu koks atvažiuoja, pavyzdžiui, žinom, kad Izraelio karys, įrodymus paskui rinkti. Jokauju, žinoma, bet Izraelis taip daro, tai Ir jokavim aš visai suprantu. Bet čia tam kontekste, kur ką tik kalbėjom, tarptautinė teisė, jinai dar gyvuoja ir, taip, aš suprantu, kad juokaujam, bet... Tai čia aš tarptautinė teisė, Tadas ieško kitų. Ir tada visą gerą, jo. Ir žmogaus teisės. Bet demokratiškam Izraelyje taip yra. Oi.